Kauno mieste spalio 14 dieną buvo suorganizuota protesto akcija prieš žmonių skurdą. Laisvės alėjoje susirinko keli šimtai žmonių iš Kauno, Vilniaus, Šiaulių, Panevėžio, Druskininkų, Klaipėdos ir kitų Lietuvos miestų. Susirinkusieji teigė, kad čia tik įžanga į Vilnių rengiamą visuotinį streiką. Protestuotojai nešė simbolinę ubago terbą, kurią netrukus nešios dauguma šalies gyventojų. Ką tik dalyvauti profesinių sąjungų organizuotame mitinge Kaune ir norėčiau paklausti, kaip Druskininkai, ar Druskininkai yra aktyvūs ir koks jų požiūris yra druskininkiečių požiūris ir druskininkiečių situacija, bendra situacija darbo rinkoje. Druskininkiečiai taip pat stovi eilėje mitingų ir manau, kad bus neprastesnis mitingas ir Druskininkose negu čia Kaune. Kada jis bus organizuojamas? Būtinai informuosiu. Dėkui. Kokios būtų pagrindinės druskininkiečių problemos darbo rinkoje? Jie turbūt tą išreikš mitingę. Dabar nenorėčiau kalbėti visų druskininkiečių vardu. Matysim, susirinks turbūt bus tų žmonių, kurie norės kažką pasakyti. Ar atlyginimų negavimas, neteisės atleidimas iš darbo yra aktuali problema druskininkuose? Be abejo, yra ir tos problemos. Ponai iš Maksimos turi virš 5 milijardų dolerių nuosavybę. Sunešta tų varganų mergaičių, kurios kasose, atsiprašau, sėdi su pampersais, nes joms neleidžiama niekur nueiti. Iki ko mes da gyvenome savo valstybę? Jūs prisimenat, ubagų žygių pavadintą, bašiūrų, ubagų terba pakabintą. Tuomet reikėjo eiti visai Lietuvai, kad dar buvo bankai, netituosi užsienio, kad buvo dar strateginiai objektai. Kada... Pavyzdžiui, jie gauna 800 mokesčių, ir tą ir gau. Tai gauna 8, atskaičiuoja, gauna 650 mokesčių į ranką. Nuo čia pradėjau. Prie manęs su valytojais, su vairuotojais dirba 487 darbuotojai. A paskui aplenkė Vilnių 1150. Dabar jau susimažina, atrodo, iki 800 kitie. Nuskaitykit, jeigu turto nebelieka savivaldybės, viskas išprivatizuota, kodėl šiandien pastatė turi tų biurokratų. Aš ateinu jau nebepažįstu, po 10 metų net žmonių pilna jau. Tai jeigu nebėra savivaldybė, nebeturi turtų, nebevaldo, tai čia turėtų mažėti tas pastatas, o ne pūstis tas aparatas. Mes laikome, kad yra galimybių Lietuvoje mokėti 1500 litų minimalį algą. Tam, kad žmogus normaliai gyventų. Yra Lietuvoje resursų. Pensija 1100 litų, todėl, kad tai yra 70% nuo minimalios algos. Bedarbio pašalpa irgi turėtų būti apie 1000 litų. Eisenos tikslas – atkreipti valdžios dėmesį į susidariusią sunkią žmonių padėtį, bei paminėti artėjančią tarptautinę dieną prieš skurdą. Protesto dalyviai tikisi, kad jų reikalavimai valdžia pasieks artimiausių metų. Mitingo protesto akcijos prieš žmonių skurdinimą dalyviai. Gėdodami Lietuvos himną ne vienas pagalvojame, kągi mes turėtume daryti, kaip reikėtų elgtis, kad galėtume Lietuvoje gyventi ir dirbti, kad nereikėtų bijoti šios ubago tarbos ir keikti savo valdžios.